ekonomikos mokytojas Donatas ir šiandien mes pakalbėsime apie ekonomikos sistemas. Pradėkime nuo pradžių. Visų pirma, kiekviena valstybė privalo atsakyti į tris svarbiausius klausimus ekonomikoje. Pirmasis klausimas – ką? Tai reiškia, ką gaminti, kokias prekes gaminti ir kiek jų gaminti, kokias paslaugas teikti ir kiek tų paslaugų teikti. Antrasis klausimas, į kurį turi atsakyti kiekviena valstybė, tai yra kaip. Tai yra kaip tas prekes pagaminti, kokių žaliavų reikės, kokių įrengimų reikės, kokių žmogiškųjų resursų ir kitų išteklių reikės toms prekėms ar paslaugoms pagaminti, kurias ta valstybė nuspręs gaminti. Ir trečiasis labai svarbus ekonomikos klausimas, į kurį turi atsakyti kiekviena valstybė, tai yra kam. Labai paprasta, kas tas prekes pirks ir kas tas paslaugas pirks. Pagal tai, kaip kiekviena valstybė atsako į šitus tris pagrindinius klausimus – ką, kaip ir kam – ir skirstomos ekonomikos sistemos. Egzistuoja trys ekonomikos sistemos ir nuo pačios pirmos ir pačios paprasčiausios aš ir pradėsiu. Tai pirmoji ekonomikos sistema vadinasi tradicinės ekonomikos sistema. Tradicinė ekonomikos sistema yra paremta tradicijomis ir papročiais. Tradicinėje ekonomikos sistemoje žmonių pagrindinis tikslas nėra kurti verslą, nėra vystytis. Tradicinės ekonomikos sistema vyrauja atsilikusiose Azijos ir Afrikos valstybėse. Žmonės gyvena taip, kaip gyveno jų tėvai, seneliai ir proseneliai, augina tas pačias kultūras, jų pagrindinis tikslas yra išgyventi ir nenumirti iš bado. Tradicinėje ekonomikos sistemoje, kaip jau ir minėjau, viskas paremta tradicijomis ir papročiais. Tai yra pati paprasčiausia ir primityviausia ekonomikos sistema. Antroji ekonomikos sistema, apie kurią aš norėčiau pakalbėti, tai yra komandinės ekonomikos sistema arba dar kitaip vadinama planinė ekonomika. Planinė ekonomikos sistema, pagrindinis jos ramstis yra kolektyvinė nuosavybė. Pagrindinės gamybos priemonės priklauso valstybei. Visus sprendimus, ką gaminti, kaip gaminti ir kam gaminti, nusprendžia valstybė arba kitaip tariant vienas centras. Komandinėje ekonomikos sistemoje negalioja absoliučiai jokie rinkos dėsniai. Kaip jau ir minėjau, žmonės neturi privačios nuosavybės. Nuosavybė yra visų, o jūs žino tokį posakį, kas yra visų, tas yra niekino. Kaip ir minėjau, pagrindinius klausimus, ką gaminti, kaip gaminti ir kam gaminti, atsako pati valstybė. Ar tai efektyvu? Nereikia žiūrėti labai toli. Lietuva prieš daugiau negu 20 metų pati gyveno planinės ekonomikos sistemoje, kuomet ji buvo sudedamoji SSSR dalis. Mes žinome, kaip baigėsi SSRS valstybės gyvavimas. Sovietų sąjunga žlugo dėl ekonominių priežasčių, žlugo dėl to, kad planinė arba komandinė ekonomikos sistema buvo neefektyvi. Žlugus Sovietų sąjungai, Lietuva tapo nepriklausoma ir nuo tada mes pradėjome gyventi kitoje ekonomikos sistemoje, apie kurią dabar ir norėčiau pakalbėti. Taigi, trečioji ekonomikos sistema vadinasi rinkos ekonomikos sistema, dar kitaip vadinama kapitalizmas arba laisvoji verslininkystė. Taigi, rinkos ekonomikos sistema. Rinkos ekonomikos sistemos pagrindiniai ramščiai yra privati nuosavybė, lanksčios kainos, konkurencija ir verslumas. Rinkos ekonomikos sistemoje kiekvienas žmogus gali turėti privačią nuosavybę ir elgtis su ja kaip išmano. Rinkos ekonomikos sistemoje žmonės gali užsimti bet kokią veiklą, kuri tik tai nepažeidžia tos šalies įstatymų. Rinkos ekonomikos sistemoje žmonės gali užsimti verslininkystę ir laisvai verslauti bet kokioje srityje, bet kaip jau ir minėjau, kuri nepažeidžia įstatymų. Rinkos ekonomikos sistemoje rinka pati reguliuoja, kiek ir kokių prekių gaminti, kitaip sakant, pati rinka atsako į klausimus, ką gaminti, kaip gaminti ir kam gaminti. Verslininkai patys nustato kainas pagal rinkos dėsnius, paklausos ir pasiūlos dėsniai nustato kainas
Ir rinkos ekonomikos sistema iš tikrųjų yra pati efektyviausia sistema. Rinkos ekonomikos sistema ir konkurencija verčia pasaulį tobulėti, atsiranda geresni, gražesni, pigesni produktai ir tai iš tikrųjų yra ramstis. Lietuvos valstybėje, kaip ir visame pasaulyje, nėra grynai rinkos ekonomikos sistema. Nėra nei vienos valstybės, kur yra grynai tradicinės ar planinės ekonomikos sistema. Todėl yra išvesta ketvirta ekonomikos sistema, kuri yra pati populiariausia ir plius minus vyrauja visame pasaulyje, tai yra mišrioji ekonomikos sistema. Pasakysiu labai paprastą pavyzdį susijusiu su Lietuva. Taip, Lietuvoje vyrauja rinkos ekonomikos sistemos bruožų daugiausiai, tačiau dar vis išlieka ir tradicinės, ir planinės ekonomikos sistemos bruožų. Pavyzdys, na, Lietuvoje žmonės vis dar sėkmingai auginasi tam tikras kultūras, ne dėl to, kad iš jų verslautų, o tiesiog dėl savęs. Žmonės augina ir kasa bulės, po to jas visą žiemą valgo, augina kitas kultūras, užsiema ne versinė gyvulininkystė, taip tai yra tradicinės ekonomikos sistemos bruožai. Lietuvoje daug sričių valdo ir valstybė. Pavyzdžiui, švietimo sistema, medicinos sistema, teisėsauga ir dar visas pluoštas institucijų, kurios priklauso ir yra pavaldžios valstybei. Tai jau yra planinės ekonomikos sistemos bruožai. Tačiau be abejo, Lietuvoje vyrauja verslininkystė, kuriasi verslai, verslai kelia mūsų ekonomiką, juda varikliukas ir vis dėlto daugiausiai mes turim rinkos ekonomikos sistemos bruožų. Tačiau, kaip jau ir minėjau, visų trijų ekonomikos sistemų persipynimas vadinasi mišrioji ekonomikos sistema. Kiekviena ekonomikos sistema turi skirtingas paskatas. Tradicinėje ekonomikos sistemoje pagrindinės paskatos yra tradicijų ir papročių laikymasis. Komandinėje ekonomikos sistemoje pagrindinės paskatos yra patriotizmas, oficialus pripažinimas, plano laikymasis. Rinkos ekonomikos sistemos pagrindinės paskatos yra pelnas, atlyginimas, finansinė nauda, tobulėjimas. Taigi, galim padaryti išvadas. Ekonomikoje pagrindiniai klausimai yra ką gaminti, kaip gaminti ir kam gaminti. Egzistuoja trys pagrindinės ekonomikos sistemos, tai tradicinė ekonomikos sistema, planinė ekonomikos sistema ir rinkos ekonomikos sistema. Visų šitų trijų ekonomikos sistemų susipynimas vadinasi mišrioji ekonomikos sistema, ji ir vyrauja daugelyje pasaulio valstybių. Ačiū uždėmesį ir iki kitų susitikimų.